Žemaitė. Marti. Nieko neveiksi, matušėlė, reik leisti Jonuką žanyties. Tegul ieško mergos su gera dalia. Apsimokės man maždaug skolas. Negali niekur nenosis iškišti, labiau karčiamoj, kaip apstos, vienas palūkų, kitas šieno, tai pasėlės, o kitas kaip velnės prisispyręs kamantinės, kumet atiduosi. Rodos, kad nieko daugiau nebemoka nešnekėti. Už tai ko valkijos po karčiamas, užmetė pati. Kaži kaip nenorėtume eiti, kaip apstos ir ant miesto, tai nemitės turi vesties ant puskvartės. Bepigu dar, kad tos užtektų. Tas prie to, beveizin kelias plėčkas įvarė, o kai pasigers, tai tikri velniai, gatavi mane suplėšyti už tas biesos skolas. Atiduosiu gyvenimą. Tiesi žino vaikas, tegul mokėsis, aš niekur nebekišios. Kaipgi to betrūko, atiduok viską, po tam vaikas be vadžios mūsų ščiupros. Aš neduosiu, neužsistupysiu, kol tik gyva, šaukė pati, kas kart didžiau įnirždama. Nepaduosiu samčio, nenoriu ponios ant savo galvos. Aš nemeiliusiu kasnių iš marčios rankų. To nebus, neprašau. No. Tarškiek netarškėjusi kaip žydo ratai. Gyvenk, nepaduok, o kaip ištaks savo skolininkai, bus tau šmikšt per dantis. Be ne tau Martis sprandą nusuks. Nelaidyk liežuvį ir bus viskas gerai. Dėl mano liežuvio išsiteks, Marti, atšovė pati. Bet tau tai užtruks, nebeturėsi iš ko sprokti. Kas padarė tas skolas? Mažne visą gyvenimą pervarė per gerklę. Ar negalėtumei dar gyventi dorai elgdamos? Maušas berods prakuto, bet tu nusmukai. Ant galo marčią užsisvadinsi ant sprando. Palauk, išmanysi tu. Tylėk, sušuko vyras. Tuoj gauni snukį. Kaip sakau, taip ir bus. Jonukas žanysis. Gaus pasabo ir galės man gyventi. Nebus taip, tai priduosiu, tarė motina. Aš gaspadinausiu, o Marti tegul savo būna ant šalies. Parsineš sau duonos. Lieps Jonukui pasiprašyti Mateušą į piršlius ir tegul eina pas Driežo kotrę, nors nelabai aiški, bet pinigai kaip jie rankoj. Duoda 400 ir dalis nemaža, o mano gyvenimas, nors ir apleistas, bet žemė gera. Driežas nečiaudės, ogi ir Jonukas argi ne vyras. Ir iš stuomens, ir iš liemens. Patiks mergai. Taigi, kągi be išskyręs. Ta pajuodėlė didnosą, pataikūnę valiukę, pakilo šaukti pati. Išlepinta, išpustyta, išsirėdžiusi, tratanti muslinuose, krakmoluose, eis paskyrusi kaip puslė. Negana į bažnyčią įsikvarkliuos, bet ir po namus išsipuošusi kaip pana. Eis šieno grėbti, nažutkėlė balta, skepetelis, kvartugėlis išdailinti su prosu, kaip iš pieno plaukusi. Ar ta, kurią dieną bus gaspadinė? Visa iškila, kad išeina su grėbleliu, o po namus sako, nepasiema nei jokio darbelio, tik šlavinėties, plovinėties. Taisėsi stakles, tai siuvinėti nusitvers, vis niekius, o sunkaus darbo nieko. Fu, tokios lengvadarbės neprašau, pas mane nereikia pacatskų. Man reikia tokios purvabridės, kaip ir aš pati. Nu, motin, ką tu čia pliauški? Kasgi tos darbus nudirba, juk Driežas kitos mergos nesamdo. Kotriki viena tėra, tėvas šnirkšlys, spaudžia prie darbo kaip pašėlės. Ko čia man ginčiji, lygu aš nežinau. Mergos darbas darbui nelygu. Žiūrėk, pas juos ir namuose išlavinėta, išdulkinta, tiek po vidų, tiek kiemelį. Niekur šapelio, niekur sašlavėlės, lovos pataisytos baltitėlės. Tokia pataikūnėlė, kaip kad reikia, ant to ir gaišta. Motina dėta, leisčio šiai atskities, kad duočio pasimto nuo darbo. Tėvas ant to nežiūri, pinigus tik kalo do kalo. Apkrovęs 100 tą savo pajuodėlę, įkiškam norint, apmaus dorą vaikį. Nei jokio apmovimo čia nebus, tarė tėvas, kad pinigus duos, nėra ko žiūrėti į mergą. Iš kaktos sviesto netepsi, bei tik 100 paskleis, kito nieko nereiks. Ogi tu, ar negalėtumei 100 sklaidyti ir be marčios?
juk tavo gyvenimas vertesnis už Driežo, o plikas esi kaip šuo per tą prakeiktą smarvę. Bene aš iš tavo kišenės geriu, sušuko vyras. Kas tau darbo? Aš ne tavo gėriau. Mano žemė, mano gyvenimas, mano viskas. Turiu valią, galiu vienas viską pragerti. Vot ir ką tu man padarysi. Juo tu plepėsi ir giniosi, tuo pašėliau gersiu. Žinok, jog tavo laimas nieko nemačys. Verčiau tylėk, jeigu nenori gauti per snukį. Tiek tu ir te žinai, per snukį, per dantis. Dėl to, kad aš tiesą pasakau, netinka tau klausyties. Jeigu Jonukas taip te gyvens ir tiek pačios te klausys, verčiau kiaulės dar te pagano keletą metų. Neko ženytys. Kogi dar bereikia pačios klausyti? To jau ir nebus. Paskutinis veršis būtų klausydamas. Bene moteriška turi tiek proto, kad galėtų vyrui randyties. Jeigu tu pradeda vepėti, drožk su kumščiai dantis, kad apsilaižytų. Pati tratėdama išlėkė pro duris. Įkandien įslinko į vidų minėtasis Jonukas. Vienturtis sūnus Vingių. Nuo tėvo betariant, beros vyras iš stomens ir iš liemens. Stambus, aukštas, plačiausių pečių, storo pilvo, per didumą truputį sukumpęs. Rankos malinuotos kaip balžienai, kojos kreivos kaip ritmušai, burna kaip sietuvė, nosė kaip užditka agurkas, akys užgriuvusios kaip kurmio, galva didžiausia, pasišiaušusi, pilkais plaukais ir nulinkusi priešakį, įremta liemenyje ant storo sprando, kakta aukštyn atversta ir kepurė ant šalies užvožta. Lūpa apatinė atkritusi rodė stambius pageltusius dantis ir tankiai išleido seilėms nudrykti. Balakonas ant jo milinis, nelabai aiškus, suglomštuotas, rūkšlėtas, šapais ir šiaudais apkibęs. Marškiniai yra patinkęs, džiaugės baltais vadinami, stori, juodai sudėvėti, šunies neperkandami, turbūt pernai skalbti. Kojos purvinos, įsispyręs basnirta į medenkas. Perėjęs per aslą pasirąžė, pažiovavo, pažvelgė dar į mažą laikrodelį. Atsisėdo ant suolo trobos gale. Ištiesęs į aslą kojas, ėmė šukėtą pypkę krapštinėti ir taboko po kišenės graibyties. Kame buvai? Paklausė tėvas. Miegojau. Kaip atsiguliau po pusryčio, lygi šiol pučiau į akį. Žiovavo. Ar suveizėjai arklius? Taigi, kaipgis. Man arkliai nerūpi šventą dieną. Taigi, tata, ką dirbsi nesuveizėjęs? Bene kur nupuls arkliai, pamojo tėvas su ranka. Duobos pečių bene užkišai? Taigi, kaipgis. Vis mat man. Ogi kame pats buvai neužkišęs lygi šiol? Nebėda, išdžius rugiai rytojui, tėvas mostelėjo. Garbė Dievui, ir tas iškirmėjo bent sykį. Dyvijosi motina įėjusi. Žmonės po visam kada jau parėjo, o tu dar be pietų. Per tą savo miegą gausi ir išalkti. Taigi, kaipgis. Dykis, nematei pažadinti? Kaip jau gali tave pažadinti? Ar aš nešaukiau, bet įsikirmės kaip paršas, nors patriubočių prie ausų pastatyk. Niekas dar neprikeltų ant laiko. Kaip sloktis, bjaurybė. Ir akis užgriuvo, jam žina tinginį pavirtai, pasileidęs ant miego. Ar tai pristovi tokiam jaunam? Būtumei verčiau į bažnyčią nuėjęs. Arba po visam, kur į uogas, kaip svieto vaikiukai. Antai dainuoja, linksminas, o tu rūksti kaip kisielius. Taigi, kaipgis. Negirdėjau dar aš tavo kozoniaus, ar šovė sūnelis. Gerai vaikas ir sako, juokės tėvas. Nepriklodus tauzyk, tik pietus duokš greičiau. Jonukas pasilinko už stalo. Paėmęs duonos kepalą iš kerčios nuo suolo, atsirėkė storiausių porą riekių. Motina įnešė rūgusio pieno bliūdą kaip ežerą. Įvertė saują stambios druskos. Sūnus žvalgė šaukšto. Žiūrėjo stalčiui, ant lango, ant žemės. Pamatęs po suolo, pakėlė. Nubraukė žemę su pirštais, įdėjo į bliūdą.
Kasdamas duoną dideliais kąsniais, išrūgotą pieną ėmė srėbti, net didžiausios jo ausys linkčiojo. Tėvas, pypkę rūkydamas, vėlek prašneko. Jonuk, ar tu žanikis ar ko? Pasieškok bagotos mergos, be neapsimokėsi skolas. Negali neatsikratyti nuo tų velnių skolininkų, neduoda nei atilsio. Taigi, kaipgis. Kas apsiskolijo, o aš turiu mokėties. O dar parodyk, prie katros mergos pritvinko tų pinigų. Tik sukis vikriai, o aš tau pasakysiu, kame gausi. Pirškis pas Driežo dukters, pamatysi, kiek šimtų tau paklos. Taigi, kaipgis. Galėtumei pats imti Kotrę. Tokia juoda ir akis kaip vabolės, o prie to dar ir sena, už mane šmota vyresnė. Išgirdusi motina Jonuko kalbą, labai prasidžiugo. Vot, ar ne mano viršus? Sakiau, jog ne Jonukui Kotrė. Kaip žydelka ar cigonė, kaip biesa žino kas. Paseno, o nenutekėjo. Tai jau žinok, jog nėra dora. Neimk, nereikia tokios. Ar doresnių mergų nėra svietę? Jonuk, tu neklausyk motinos. Ana meluoja, papratusi niekus tauzyti. Klausyk tik manęs, kaip aš liepsiu, taip turi daryti. O jeigu ne, išginsiu abudu su motina. Žemę išduosiu ant rendos, kol skolas apsimokėsiu. Ir judu eikit savo, kur jums patinka. Taigi, kaipgis. Pats galės eiti, kirsdama šunims per blakstynus. O aš žemės neišsižadėsiu. Motina užšaukė sūnaus kalbą. Berods tu rendą paėmęs, tropytumei prasprokti, o skola paliktų. Neleisiu žemės užduoti, kad tu nesulauktumei. Mat vienas viską nori apžergti. Kur mano viso amžiaus sveikata padėta? Užduok, jei nori. Pabandyk, o aš nieko neleisiu svetimo į savo butą. Mauči, sušuko tėvas. Kaip matai, gauni snukį. Didelė čia poni randyties. O kiaulių šerti, kaip aš noriu, taip tur būti. Atsigręžęs į sūnų tęsė toliau. Pačiastavok Mateušą, veskis pas Driežą ir tikit, neteskitės. O kai paduosite užsakus, anie ateis į ūkvaizdžius. Tada su Dalia sutiksma. Taigi, kaipgis. Sako, Kotrė nenori tekėti. Kas tas do per nenoras? Be ne jos bus valia, bei tik tėvui tiks. Duos dalį ir neveizės noro, po gvalto nuvarys. Kaip tėvas liepė, taip ir įvyko. Jonukas su Mateušu lankės pas Driežą. Piršlys, pačiastavotas per Jonuką, šnekėjo ir derėjos už jį. Geras jo liežuvelis apmetė ir ataudė, o įgirti ir kalbėti taip tropijo, jog Driežas tik seilę rijo, dorijo. Jaunasis rąžės ir žiovavo, bet netruko sutikti. Kotrė verkė, kaip lietus lijo. Motina tramdė geruoju, o tėvas subaudė sragiai. Jeigu turėdama gerai ožiuosis ir neklausys, išgins nuo savęs ir ničnieko neduos. Driežas ūkvaizdžiuose pas Vingį rado apleistus ir apgriuvusius visus pašalius. Vienok tiko ir dalies dar dadėjo, kiek piršliui buvo žadėjęs. Sakė, žemė gera, pievos kaip avį kirpk, daržai geriausiai. Su budinkais nepigu, sukibęs visi naujus pastatysma. Nuolanka maža, dalies nereiks niekam duoti. Nieks karvelės neišves veltui. Kotrelę pasvadinsiu kaip vištelę ant kiaušių. Šalininkai vieni Kotrę peikė, kiti Jonuką, arba tėvais būgino, o kiti tik pečius patraukė. Kol užsakai išėjo, per 3 nedėlės Kotrė, kur tikėjo, per ašaras savo kelio nematė. Jonukas jai dideliai netiko. Motina, nors jos gailėjos, bet randyties neturėjo valios, o tėvas neklausyties neklausęs. Šnekėjo tik apie Jonuką, žemę, gerą vietą. Įkalbinėjo, jo gyvens gerai, prabagotės, pasitaisyti ir jisai padės, o prie vyro pripras. Sako, miegalių pažadinsi, tinginį paraginsi. Jonukas jaunas tebėra, pamils tavim ir klausys, kaip liepsi.
Besitaisant, besibrūzdant kaip ratas išriedėjo tos kelios nedėlios. Kotrė jau suvenčiavota parvažiavo su vyru pas tėvų į jo namus. Parniukė atsilikęs kraitvežys, nes jo vežimas taip buvo sunkus, net apsiputo arkliai led parvilko. 2 šėpai, 2 skrynės kaip akmenų rytinių priloduoti, o tų ryšių, patalinių, drobužių be galo. Nešė veselininkai iš vežimo, vilkui sukrypusią, sulūžusioms durims klėtį. Kieme taškės, braidė lygi kelių po purvyną. Kotrei kailis kratės, bet galvoje greit sumojo, jog čia reikia nustumdyti pakalnių mėšlus į laidarį, porą vežimų žvyro papilti, takus akmenėliais išdėlioti. Bus mažne kaip pas tetušį, tik tvoros sulūžėjusios be galo. Vedęs vyras Kotrę į vidų. Tėvai su veselininkais ir muzikantais išėjo į Pringį marčios pasitikti. Kotrė puolė tėvams po kojų, bučiavo rankas. Po tam davė katram po ilgą ir plonytelį stuomenį. Motina susvadino jaunuosius užstalėn, padėjo česnes, ragino gerti, o žiūrėdama į juos džiaugėsi ir dyvijos. Kasgi galėjo tikėtis, jog Kotrelė paliks mano marčia. Kad mano Jonuką vežė krikštyti, ana vartus atkėlė, jau prakutusi buvo piemenėlė. Ką padarysi, musėt tokia Dievo valia. Apdovenojo dėkui mumis gausiai. Drobelė taip plona, čia atkočiaus austa, pažįstu tikrai. Kotrė prarijo pirmą gurkšnį česnės, užtaisytos kaip karčiaisiais pipirais, žodžiais naujosios motinos. Tėvas girtitelys, nosis pamėlynavusi, šurmuliavo po aslą, randijosi visų kuomi, tankiai kumščia sugniauždamas, išperpusiu balsu švarkštė. Kaip aš liepsiu, taip turi būti. Po tam, užsikūręs pypkę, iš antros pusės prisisėdo prie marčios, prisilindęs artiteliai, marmėjo. Mano žemė aukso, mano gyvenimas visako pertekęs, kaip inkstas taukuose valiosies. Būsi paėdusi, tik manęs klausyk. Maža pasogėlė tavo, menka dalelė. Jonukas būtų ir daugiau gavęs kitur, nes tai vyras ir iš stuomens ir iš liemens, kaip iš pieno plaukęs. Kiek jam tave peikė, nieko nemačijo. Musė tau tokia gera laimė žadėta. Ant to apmaudo išgerki Marielkos. Prisipylęs kšerką, sveiks. Per smarvę nuo pypkės dvokimo, nuo tėvo Arielkos, Kotrė niekur nebetvėrės. Atsigrėžė ant vyro, tas su atkritusia lūpa, išdrykusiam seilėms, iš tiesų besnaudžias. Kotrė šiurpis perėjo per kailį, nusiminė pamačiusi, kokius draugininkus įgijo lygi grabo lentos. Pažino aiškiai, jog vieną tikrą tetušį ir Vičvienaitę mylimąją matušėlę Lotsną teturėjo, kad jie, nors ir mylėdami, bet be malonės atidavė jai tokias atžulias rankas. Greitai sumojo savo galvoj, jog naujųjų tėvų nepravardžiuos tetušiais, bet iš lenkiškumo vadins papunelis, mamunelė. Ilgai dar kalino užstalėj jaunuosius. Kotrė net apsvaigo nuo visokių dūmų ir tvaigo, o priveikta skaudžioms užgaulėms motinos, žebelkavimų tėvo, juokais šalininkų, iškliuvusi nuo nepriprastos česnės, led, neled, tamsoj nusigabeno lygi savo patalinės. Krito skersai lovos, sprokstančią skausmų ir karščių galvą įkniausė į pagalvę. Katra už menkos valandos sudrėko nuo sraunių jos ašarų. Toliai verkė, kol miegas nuramino pavargusią galvelę. Neilgai ilsėjos, nes nuo vėjo girgždinamos duris neleido miegoti. Atsibudo net sustingusi ir drebanti nuo šalčio. Nespėriai te atsikluinėjo, kame nakvojanti. Apsičiupinėdama nepriprastoj vietoj, led tik tropijo uždaryti duris. Sugreibusi kaži kokį apklotą, susirengusi kiutojo lygi aušros. Miegai iš galvos išsiblaškė, akise merguliavo visokie paveikslai, vakarykščiai regėti. Ominiai lindo įvairios kalbos, naujai girdėtos. Prasiblaiviusi perkratė misliai visus vakarykščius atsitikimus. Atsiminė jau atskirta nuo tėvų,
ir su jų palaiminimu atiduota kitai giminiai, o per kunigą privinčiavota vyrui lygi grabo lentos. Atsiduksėjo, persižegnojo, akis pratrynė. Bene sapnuoju, o Jėzau, motinėlė švenčiausia, tikra teisybė. Bet kur jis? Tai pirma naktis po šliubo. Jo nėra. Čia gaidžiai gysta jau, nebetoli aušra. Netrukus muzikantai gali ateiti prikelti. Kaip čia bus? Lova netaisyta, jaunasis pasislėpė, jauno iš vakarykščios nenusirėdžiusi. Musėt buvo girta. Turbūt ir kiti dar tebegeria, tebešoka. Bet tylu, nieko negirdėt. Ką ta mano motušėlė beveikia? Pirmą naktelę nakvoju svetur. Dabar jau vadinsis mano namais. Kaip čia reiks priprasti? Ką čia reiks veikti? Taip ir tam lygiai dūmojo Kotrė. Tankiai karštos ašaros merkėsi į akis. Bet gvalta jas nuvėjusi, dūmojo ir mąstė savo. Jo rėkimas nebemačys nieko. Reiks nužemintai, kantriai ir tvirtai pasistiprinti prieš persekiojimus naujosios giminės. Jautė tą aiškiai, jog dabar neturi niekieno širdies. Linkios dėl savęs. Visi žiūri skersoms ir jos kožnas žingsnį ir žodį skaudžiai perkrato. Prašvintant aušrai, pašoko Kotrė. Apvalė truputį savo kraitį, pataisė lovą, apsigerbė drabužius, privėrusi klėtės duris, įėjo į vidų. Niekur negyvos dūšios nematyti, nečiukšt, pats įmygis veselininkų. Užtai gyvuoliai, visą valią gavę, šnerkšti po kerčias. Veršiai avys po kiemo pliauškė. Kiaulės priingi indus, katilus barškino, žvigindamos visas pamazgas išlaistė. Trobos duris iškeltos ir pastatytos kitame pasienyje. Turbūt savisdrolai veselininkai pasisbitkijo tyčioms senius sušaldyti. Troboj tėvas, iki pailovos pavirtęs, knarkė ir šuo greta kaulą graužė. Nebeatsiriedamas nuo paršelių įsikėlė į lovą. Motina, kojas pakišusi po pečiaus, o galva ant židinio, tarpangį, pasigumūrusi dėvimuosius kailiniukus, taip skaniai pelenuose, kaip pokuose miegojo. Paršeliai susiglaudę apie apgriuvusį židinį krūkinos, prašydami gaspadinės pusryčio, bet ana nieko nejuto. Gaidys pašokęs ant stalo, kutnojo vištas prie trupinių, o jos mušė su katėms apie išvartytus pieninuotus podelius. Žąselės nedrąsios prie slenkščio gagėjo, galveles persikreipdamos, spoksojo muzikantus, išsitiesusius ant suolų. Kada anie knarkdami suizgė, žąselės baidydamos šnypštė. Asloj, mažne kaip jie kieme, purvynas, o pringy, ko besakyti, neįbristi nebegali. Pamačius tokią parietką, Kotrei šiurpis perėjo per kailį, net plaukai ant galvos sučiuško. Vienok nenuleido rankų, išvarnijo visus gyvolius, įstatė šiaip taip duris. Užkamšęs už karmalais išdaužytus stiklus, kad taip vėjas nepūstų, atrinko indus, sustatinėjo į kerčias, sugrėbusi šluotražį, šupelę, užniko valyties, kaip bei manydama aslą sausinti. Žvilgtelėjo nejučiom į lubas. Viena lite vortinklės, neiškentusi perbraukė sušluotą porą brūkių per balkį. Pabudo motina, pakėlusi galvą, pusmirkoms žvalgydamos prašneko. Nu, padėk Dieve, nauja gaspadinė atsirado. Ar seną paprotį varai? Šlavinėties. Čia to nereik, jei purvų nebraidysi, duonos neėsi. Pagaliau šiandien, ar tai gražu, pirm keltuvių pašokti. Musėt muzikantams stuomens neturi. Mat, vyra viena paliekusi, parkūrį valyties. Kas čia tavęs prašė? Ant tokio pasveikinimo motinos nusišvipsojo liūdžiai Kotrė ir prilėgniai tarė. Dovenok, mamunelė, už mano atsikėlimą netikrame laike, bet aš tam nekalta. Be galo sušalau, nebenugulėjau, ėjau ieškoti šilumos ir vyro,
nes nežinau, kur jisai dingo. O čia žiūriu, jog ir troboj jo nėra. Šilimos teipogi nerandu. Duris iškeltas radau. Visur šalta, šlapia, vėjas ir tamstos. Taip pat vargiai miegojot, be jokio pailsio, kaip jie ir aš. Noriu apsivalyti maždaug. Pasikursiu pečių ir apsišildys visi. Kasgi kaltas, murmėjo motina. Vakar vakarą išlėkė vieną gultį, o tas miegalius, kur norint pakritęs, užkirmėjo. Nebarstyk tų smilčių taip storai, dulkės be galo, kaip pradėjo šokti. Ar iš purvyno dulkės, juokės Kotrė. Verčiau mama sakyk, jog purva didesnį išmins. Sporyties mat moki, prašneko tėvas ropšdamos iš lovos. Už pirmą rytą nori mus paneigti. Kaip lygi tol, taip ir dabar tropys motina randyties ir be tokios ponios. Kotrė nemitusi spūdino laukan. Pryšininkiai išgirdo knarkimą miegančių. Pralenkusi duris net nustebo. Jos vyras bemiegas kaip sluoktis lovai, kaip kiaulių kinį, greta su piemeniu. Katras, spaudžiamas per joną prie sienos, spyręs atgal sunaginėtoms, purvinoms lygi kelių kojoms. Per tai suvaliojo, supurvino visą šoną jo šliūbinių drabužių, pasiūdintų per Kotrį iš gražaus ir brangaus Čerkaso, jos pačios darbo. Suskudo jos širdis ne tiek iš gailesio drabužių, kaip iš apmaudo, jog niekaip negalėjo vyrą prižadinti. Šaukia, judina, glamžuoja ko neverkdama, o jis miega, knarkia kaip dvėsdamas. Išgirdo motina Kotrės balsą, įpuolė į grinčią, užmetė akį, jau viską permanė. Tokia vikri statais, tarė Marčia, o pagatava žlemti dėl niekų. Nesumanai ką daryti, o taip. Pagrobusi už čiupros piemenuką, sviedė iš lovos jaslą šaukdama. Turpų žokę, nusiaukojas guldamas kitą sykį, o Jonuko nedarskyk prisistojusi, kai pramigs ir atsikels. Ne dabar laikas tau lementavoti. Vakare buvo neužsisklęsti klėtį. Persigando be galo Kotrė iš tokio nemelaširdingo apsiėjimo motinos. Nė galo jos kalbos negirdėjo per gailestį to piemenėlio, verkiančio iš skausmo, o drebančio iš išgąsčio. Motina tuo tarpu užsiundė muzikantus. Tie susigriovė su muzikoms, griežė maršus keltuvėms jaunųjų. Nors trankiai ir garsiai griežė, vieno Jono niekaip nepribudino. Jisai rodės norys pritarti savo knarkimu. Kotrė atnešė stuomenis, dovanų muzikantams. Patiesė savo skotertes ant stalo. Kilo iš šiaudų veselininkai, rinkos susiedai, juokės, čydijos iš kito nakvynės. Kotrė apkrovė stalus savo parvežtais pyragais, varškėms, apstatė plėčkoms, ragino svečius ir tėvus kartu. Tėvas, išvydęs Arielką, nėmaž neraginos. Motina spyrės dar kaip ožka, bet išmaukusi porą čirkelių labai įplepo. Kožnam atskirai pasakojo vieną ir tą patį, kaip Marti vakar vakarą, pasislėpusi nuo vyro, išlėkė gulti ir užsisklendus klėtį nebeįsileido nieko. Jonukas nabagas baldės, braižės apie duris, niekaip neįsiprašė prie jos gulti. Iš to apmaudo ir dabar grinčiui tebemiega. Bobos juokės, klegėjo dievogojos, kitos švipsojo, kitos galvas tik kinknojo, bet nė vieno žodelio neužtarė už Kotrę. Beviešint, bešokant neprailgo laikas. Netikėtai dar atžvangėjo atbarškėjo jaunosios pasiekėjai, broliai, gentys ir svočia su vyru. Prasidžiugo Kotrė sulaukusi savųjų. Susvadino, vaišino kuomi tik beišgalėdama. Tėvas, gerai jau užmaukęs, šaukojo, sklaidės girdamas savo žemę, aukso obolį, savo sūnų, vyrą ir iš stuomens ir iš liemens. Gailinos plika Marčia, neverta jo sūnaus tegavęs. Svočios vyras, teipogi jau įkaitęs, sporijos ir gynė savo pusę, o čydijos iš jo pamatų, per kuriuos šunys lenda, iš stogų, dangumi dengtų, iš rūmo, be langų, be durų. Iš pradžios juokais,
o po tam jau iš tiesų išsibarė, špygoms išsibadė, ko tik nedaėjo lik peštynių. Tėvas, kumščia mušdamas į stalą, rėkavo: mano dvaras, mano geras, o nekviestiems svečiams nėra česnės. Kam nepatinka, laukan. Kaip aš liepsiu, taip ir bus. Per tokį zvaidą sumišo visa veselė. Kožnas tik žvalgės, kaip išsprukti namon. Anos pusės veselininkai išbrazdėjo atgal. Taip pat ir susiedai, po kito spūdino laukan. Motina, apsimetusi girčiu, susirengė lovui, būsinti nieko nejuntanti. Kotrė išsigandusi drebėjo kerčioj. Tėvas per savo įniršimą nejusti nepajuto, kaip svečių mažai beliko. Ėmė prie visų kabinėties, prie muzikantų, Marčios, prie motinos, žadėdamas visus išperti. Ant jų laimės atsiropštė Jonas iš miego, išgirdęs tėvą rėkaujant po trobą. Tebeverdamas duris jau sušuko: taigi, kaipgis, to dar betrūko. Niekas čia dar negirdėjo tavo gerklės. Nežinai gulties prisisprogęs, nelermas kelti. Je, kaip tau, kad niekas daugiau nerūpi, tik gulėti ir kirmėti per dienas naktis, lengvesniųjų balsų sporijos tėvas. Tau beros niekas nerūpi už mano galvos. Išsimiegojęs, duonos išsėdęs, užsimaniai žanyties. Dar tokią plikę parvedė už ponę ant mano žemės. Nevilkis, neduosiu ant jūsų valios, bet kaip aš liepsiu, taip turi būti. Ir vėl smarkiai trenkė su koja į purvyną. Taigi, kaipgis, kas čia tavęs bijo? Bene aš užsimaniau žanyties. Po nevalio man pačią užkroviai, nes pinigų tau gvaltą prireikė, nebepsikopiai skolų, bepigu dabar tau mandravoti, kad jau atsikratei nuo žydų per mane. Bene man pinigų reikėjo, juk tu dėl savęs žemę išpirkai, už tai vaikė dabar mokykis gyventi. Sek mano pėdas, jei nori pragyventi, valdyk bobas, neduokis savo už nosies vadžioti. Kotrės brolis, katras dar čia tebe šurmuliavo, sušuko asloj: su dievu, tėtuš, dėkui, jog dasižinojau, kokia buvo Jono ženatvė. O tu, švoger, užlaikyk kaip reikiant pačią, nes už jos laimę tu atsakysi, nes paėmė 400 ir dalį. Tai sakydamas pagražojo sustirnakoju jam į nosį. Taigi, kaipgis, man mat nepakelti. Koksai gyvenimas, toksai ir mirimas. Arba kokia pradžia, toks ir galas. Taip ir driežo Kotrei, kokia veselėje, tokia ir laimė. Tėvams neįtiko niekuomi. Ką tik Kotrė darė, vis peiktinai. Vaikščiojo ar sėdėjo, šnekėjo ar tylėjo, juokės ar verkė, darbavos ar gulėjo, vis negerai ir negerai. Tėvai kitaip jos ir nevadino, kaip tik šavalka, plikė, netokios Jonis bestovys. Motina visaip meluodama įdavinėjo Marčią vyrams, per tai džiaugės nugręžusi nuo savęs tėvo keiksmą, nes per jos liežuvį kliuvo kalčia Kotrei. Išaušo jau pavasaris. Po vakarykščio lietaus nušvito visa padangė. Saulelė kaitina, gaivina ir šildo žemelę, ką tik išsiliuosavusi iš šalto kalinio kietos žiemos. Suspūsta šalčių, prislėgta sniegų, atitolinta nuo saulės, kentėjo ilgus laikus sustingusi ir apmirusi. Šiandien tarytum juokėsi linksmai, budinama atsigręžusios saulelės, sušilusi jos įkaitoj. Net garuoja žemelė, kvėpuodama iš vidurių paskutinį pašalą. Vėjelis, pranokdamas saulelės spindulius, šiltai pukšnoja, skubindamas džiovinti purvuotą jos paviršią. Sniegas, kur nekur dar pasislėpęs, baltuoja patvory, bet pabūgė šviesos traukęs. Nyksta, tyža, šyla ir tirpsta, persimainydamas į vandenį, graužia savo vinguriuotus takelius, tvinsta pakalniu į upelį, iš paskubos net apsiputojęs. Miškai papūro ir papilkavo pumpurais. Paukšteliai kožnas kitokiu balsu vingura savo giesmę, garbina aušrą pavasario.
Sumišę balsai, tetervinų bildesio, vieversėlių vyturiavimo, varlių kurkimo, vabolių brizgimo, pasklidęs ore atbalsis, padaro nepermanomą ūžesį, be galo meilų širdžiai, o malonų ausiai. Vadovas didelio pulkelio, stambus žąsinelis, klykdamas partraukia iš pietų, žino gerai kelią, veda paskui save nemažą būrelį, persiskirusi į 2 ilgas kartis, nutraukė, nuklegėjo stačiai į šiaurę. Baltos gulbelės šniokštuoja sparnais viršumi pušyno, pailsusios iš tolimos kelionės, sunkiai mojuoja sparnais, garsiai tutuodamos ieško vietos, kur galėtų nusileisti. Kaži kur toliau už miško sukrūkė gervės. Ančių tai begalinės minios užplūdo. Kvarkinasi, pleškinasi po sartis. Tokiais būriais pakilusios, kaip debesiais, laksto. Stibrakojus gandras, stipinėdamas po laukus, renka šapus. Prisikandęs pilną snapą, kilsta į lizdą. Ten, užsiversdamas galvą, klekina, sparnais pasisklaidydamas, gyniojasi nuo priešininkų, langiojančių aplinkui. Žvirbleliai kanaplėsėliai linksmai čiurškauna apie gandralizdį. Letspera, šokinėdama paprūdy, linguoja uodegėlę. Kūtvailiškių sodos rugių laukas kaip žalia gelombe apsidengė. Po sodą teipogi kas gyvas galys juda, plasta. Kožnas ypatingai nurodo džiaugsmą, sulaukęs linksmo pavasario. Margi balandeliai būriais pasilangodami, nuo stogo lig stogo skrajoja. Raudonas gaidys, išsivedęs vištų būrį ant skiedryno, pasikraipydamas suražėtą skiauterę, garsiai gysta. Širvas žąsinėlis kiūto ant vienos kojos netol pringio, galvelę perkreipęs klausosi, bene cypčioja žąseliai lastvoj. Rainas katinas, pašokęs ant malkos, šerį papūtęs, uodegą pastatė prieš rutkiuką, o tas lakstydamas į rinkį, cypdamas pasikaudamas loja. Vaikų sielus būrius ant pamato išperėjo saulelė. Sustyrę, susimūrinę gniaužė drėgnas smilteles. Didesnieji jau basi, raudonoms nosims ir kojoms paulyčia važinėjo ratukus. Džiaugdamos kits kitam plepa. Mamaitė šmota kiaušių rytoj dažys, ksiela puodą, su kaupu. O jūsų ar šmota vištos pridėjo, mušma per Velykas. Ji mūsų dazys jaudonai, aš ne mūsų, ji tinėsiu. O aš tavo taukšt ir sudaužau. Aš mamaitei pasakysiu, čirpė ko neverkdamas. Vyrai ant skiedryno, nors kepurės dar žieminės ir pirštinės lopuotės, bet kailinius ant tvoros pasimetę, vienmarškiniai mietus tašė. Kitas, kumeliais įspraudęs į žambrį, bandė paarėti daržą. Mergikės, gatavai vandens viedrą pasistačiusios, tykojo perlėti artoją, kad jo kumelė būtų riebesnė. Kitur gaspadorius grėbstinėjo, valės kiemelį ir apie laidarį. Parėjus iš lauko avims, skaitė ėrelius, rodydamas pirštu, pagal nosę pasikėlęs. Kitame šmote, prie krūvos rastų ir užtiestos būdavoti jaujos, būrys vyrų strūliavo, baldės. Kažikas Žilius parsiuntė būrį kiaulių iš rugių, votegu nešinas pries prie vyrų užniko barties. Ar jūs pašėlę esat? Taip apleisti kiauliams rugius. Mūsų velnias apstojo, juk tai pavasaris. Cilame svietė nėra tokio pasileidimo kaip prie jūsų, ką Dievas ir duoda, o mes patys metam duoną nuo savęs. Aš pasakysiu, kad nevaravosite su kiauliams, atminkit, nepupkit, kad nebepareis kita, arba uždarysiu parvaręs kieno bus ir neduosiu be rublio. Matyti, jog su jumis negali geruoju, kaip su bėsais. Į rugius nuėjus, Jėzus Mariją reikia šaukti, kokią iškadą daro. Dėkui, dėkui, dėdelė, bent vienas apsibark. Teisybė, didelė mūsų visų paleistuvystė, taip neveizėti. Ant nelaimės neturiu šunų, ne viena kiaulė velnias atimtų. Kitas, katro kiaulė buvo parvarytame būry, tiek besako. Ir tavo paties deglė vakar mačiau rugiuose.
Veizėkit, plėškit ir mane skremkit, šoko senis. Ar velnės jumis neleidžia? Reik visiems daboties, nes paliks ma be duonos. Taip vyrai po laukus brūzdė, o bobos po vidų. Vienur valėsi, dulkinosi, lubas plovė, sieną šveitė, patalines valgstė. Kitur pyragus minkė arba jau išsikeptus dėliojo. Kita miltų gelda nešės išklėtėsi trobą. Visur taisės, mėsas plovė, taisė kepti. Varškės dirbo, kastinis suko, lašinius pjaustė, o seloj sodoj kožname bute kaminas rūko dūmais užkurto pečiaus. Net ulyčia einant jutos įvairūs kvapai. Mergos siuntinėjamos nuo gaspadinių, tekinus lakstė. Skubėjo darbuoti šį vakarą, kad rytoj mažiau beliktų darbo. Anksčiau galėtų išeiti į Velykas. Kitai gaspadiniai nevyko nabagiai, nekilo pyragai. Podelio nešina lakstė po sodą, ieškodama mielių. Viename ir kitame kieme klausinėja, vis neturinčios. Reik lėkti prie galinės. Anie gavieniui alų darė, be negausiu. Radusi Jurgienę sviestą beplaustant, apsikabinusi prašė. Jurgienėlė, balandėlį, duok šmėlių nors lašelį. Miltus tokius brangius nupirko. Tėvas išgins mane į pipirų žemę, kaip sukris pyragai. Taip mažai te turiu, visos nešė. Ko neužiai pas Vingienę. Kotrė nuo motinos andai mačiau parsinešėt sielą plėčką, anų liks. Buvau nabagėlė, kad ten įpuoliau ant tokios lermos, tai bėda. Jau turbūt ant Kotrės sukilo. Visi bračelį besirija kaip šunys. Ir Kotrė gerą beturinti liežuvėlį. Taip kertas, kad bėda. Matai tik tai prabils, nebeiškenties. Nu, kad ten negali. Gana kentėjo ir norėjo Kotrė būti mažesnė. Juk aš ten rytas vakaras, žinau viską. Jau kaip ana iš pradžios tuo pareimu lenkė tėvus, visada prilėgniai, maloniai slaugys, šokinės, gatava buvo ant rankų nešioti. Nieko nemačijo, kaip laidodantis ant jos, taip laido. Prisiklausė visako, užteko, dabar jau atsibodo, ėmė kirsties kaip kirvis su akmeniu, dantinga ir Kotrė. Dveigys treigi užėjo. Atata. Gerai Vingiams, gerai. Kiek ana mane veikė, liežuvį laidino, kai mes provojame su tėvų nabašninkais, o pats jis vietkusėjo tėvams. Gerai, kad bent Martieniems kaktą perskiltų. Girdi, tu pamokyk. Klausykis, nabagutė, juk per mane Kotrė ir pakilo rėties. Aš prikurščiau. Pirma ta motina duos jai kozonius, tėvas nuo savęs keiks, piškins. O ir Kotrė matyti, uparočia. Būdavo rėks iš uparos, bet nebarsis. Sakau, argi tu liežuvio neturi? Tokią dalį parsinešiai, gyvenimą kaip ją išpirkai. Ir tu leisies taip joti savo sprandu. Nu, kad užniko kirsties, nė žodžio nebenutyli. Pašėlės ir Kotrės liežuvis, kad bėda. Nu, ką vyras besako? Bene dar tam mulkį gali vyrų vadinti. Jis ne vyras, bet stobrys. Išpuvęs, be galvos ir be širdies. Kiek ta Kotrė vargsta su juomi. Bučiuos ir myluos, šnekins, malonėsis, glamžuos. Norėtų pabudinti jausmus meilės, jo širdį. Norėtų atversti į žmogų. Nieko nemačyja. Jisai, taigi kaipgis. Ir gana. O tinginys, kad bėda. Su tėvu tik moka rėties. Taip ir gerai. Sukips abudu iš vieno į tėvus. Kad bent dar nekiptų tas veršis. Jam pati nerūpi. Žiūri tik, kaip atsirieti nuo darbo, jeigu kuomet pradeda tėvas ūdyti. O Kotrė tai pašėlusi darbininkė. Iš žirga eina, bračelį. Darbas jai tirpsta rankose. Nors ir senė Vingienė nesugriuvusi, bet marčiai negerti neatneša ant darbo. Žiūrėk, kaip ana pašalius apvalė. Ta pati troba palaikė, kaip ne ta paliko. Būdavo, negalės nosis įkišti. Dabar bent sausa, viežlyba, kaip svieto. Už tai kuo didžiau motina ir šėlsta, kad jos mėšlus apkopė. Ką, juokės abidvi. Ar šmota susisukai sviesto per gavėnę? Nedaug. Kas tos mano karvės? Primdėlelės, žemilžėlės, pašaras prastas,
nieko pieno neduoda. Šit ir mano, visas galbūt poras gorčių. Įsiplėpavo mano pečius be atvėsta. Dėkui už mielės, su Dievu. Vingių kiemelį purvynai truputį apsusę. Takelis įklėti ir po slenkščiu išbarstytas geltonom smiltelėms. Dar krepšiai smiltinuoti ir naščiai tebeniukso pamesti patvory. Trobos stogas storai apkerpėjęs. Kur nekur pro tarpus pykso stiebai žolių, vasarą žaliavusio ant stogo. Kerpės keksojo kukuliais, kaip duonos kepalais. Visa paviršė stogo išrodė kaip kėsinė skinimuose. Zolabas per vidurį giliai linkęs, kaip kumelės nugara. Vidury iškišta lentinė gerklė, pavidalo kamino. Kitą kartą vėmusi dūmus, o dabar čyst nukreipusi vieną pusę. Išrodė, kaip būtų troba kraipiusi galvą, dydydamos niekados nemačiusi išbarstyto kiemelio. Sienos sulinkusios ir susmegusios, nebevaliojančios atsitiesti po sunkumų stoginių kaminų. Kerčia pastogės ant pryšininkės, čyskiau į žemę atsirėmusi. Išrodė turinti atspyrusi trobos galą, kad langeliai neįsikniaustų į žemę. Staktai išsiviepusi įkipai, per tai duris vis praviros stovėjo. Pringio vidury aukštai sugrįstos lobinės užlos, apraukusios spindinčiom sūdims, po tų pakabinti du vašai apačioj, sušlavinėti į krūvelę pelenai ir užkopta ugnelė. Indai surikiuoti į kerčias, asla truputį išsausinta. Troboj taipogi apvalyta, lova pataisyta, langai neseniai nuplauti, dar drėgni. Stiklai, kur išsproginėja, užspraudyti šakaleliais ir keliom šaklėm rūtų apkaišyti. Asla sausa, išbarstyta, pečangio ir židinio griuvėsiai nušluoti. Troba šilta, pečius beros kuriantas, bet nei jokių smarsu neprikvepusi. Kotrė vienmarškinė, po plaukų, basa prie stalo kočiojo drabužius. Įpykusi, įniršusi plyšo raudonių, truputį vėjo supūsta, o daugiau iš apmaudo. Juodos jos akys spindėjo piktumu, tarytum kibirkštis pažers į šalis, o su kočėlais šarpiai švaistės. Tėvas asloj, netol durų, motina prie židinio. Jonis išsitiesęs, kniūpščias, paspečio ant soliuko. Trumpai jam vietos, todėl kojas lygi kelių pastatęs į aukštą pagal sieną. Galva antrame gale, nusikišus ilgiau soliuko, truputį burną pakėlęs, pypkę žinda. Kotrė drebančių, bet skambančių balsų aiškiai proreksmiais barės. Nė jokių ištaigų neprašau, nepratusi kiauliškai ir nenoriu. Prie mano tėtušio šunys ir kiaulės geriau ėda. Smetonas antai vienos kirmelės, laikiai apsižergusi. Kas tą kastinį gali ėsti? Mėsa kaip šikšna, nei pyrago šmotelio nėra atgavėti. Ar tai negėda ir patiems? Pagatavi savo draugą atsisukę suėsti. Ubagas geriau pasitaiso Velykoms, neko jūs. Motina, turbūt jau pritrukusi žodžių, vieną ir tą patį čirkšdama, rankomis mojuodama, atkartojo. Pataikūnė, tinginė, pajuodėlė. Tėvas vėliek švarkšdamas krokė. Maučiu toj gauni dantis. Kaip aš liepsiu, taip tu ir būti. Jonis nusispjaudydamas druktai peritarė. Taigi, kaipgis. Laidykit gerklės. Kas čia jūsų bijo? Kotrė šarpuodama kočioti, taip smarkiai daužė į stalą, net langų stiklai virpėjo, o vis nesustodama šaukė. Bene mane iš kokio kiaulininko parvedėte. Ar aš jums siūliaus? Aš darbo nebijau, o jūsų liežuvio netiek. Man valia dirbti, valia nedirbti. Savo šimtais išpirkau gyvenimą, o dabar per jūsų šikštumą kąsnių neturiu. Gėda kam ir sakyties. Per kiaurą žiemą kaip kokia vergė viena dirbu, visus gyvulius veizu, o jūs tik dantis ant manęs pakabinti temokat, kad jūsų gyvenimas ežerų būtų aptekęs. Barėsi rėkdama Kotrė, o su kočėlais daužė net stalas tratėjo. Už tai ir tėvai, atstu atsitraukė, vaksijos. Taip krokė tėvas, net gerklė jam apkarto, o Kotrės užšaukti niekaip negalėjo. Spigino ir spigino tėvams visą teisybę, vedė juos į zlastį.
Tėvas perpykęs, dantis tratindamas, lėkė laukan, daužė duris, net sienos sudrebėjo. Motina paskui, čirkšdama: parvesk vyrus, eik į sodą, matai, kad nieko nebus, reik duoti po slėtatatorių, reik pamokyti tokią ponę. Tauzi kaip durnė, ką man tų vyrų, aš ir pats tropysiu, būčiau ir dabar nutvėręs iš užpakalio už čiupros, kad netieko čielai jos rankose, susiturėjau tik tą kartą. Žinaigi, ir aš prisivengiau, tokia uparočia, ponė Dieve sergėk, gal kaktą perskelti, prisėskite sykį, aš jai parodysiu, kaip aš liepsiu taip turbūti. Nuėjo kumščią sugniaužęs, numojavo. Kotrį rankos kojos drebėjo, širdis plakė, kakta karščiu degė. Prasišalinus tėvams, užsikvempusi ant stalo parimojo, nusišluostė į kvartūgą akis ir kaktą, atsiduksėjo, giliai. Tik atsisukus išžvilgti vyrą ir vėl jos akys apėjo ašaromis. Jonis gatavai užmigęs, pypkė iškritusi iš dantų ir seilės išdrykusios. Išsvajotasis tai mano vyras, išskirtasis nuo mano tėvo, tokios tai meilės troško mano širdis. Kas kartas lengviau kočiodama Kotrė dūmojo. Taip tad pildos tėtušėlio žodžiai, jaunas tebėra, mylės tave ir klausys. Bepigu, kad dabar galėčiau parodyti, kad ras vertesnis meilės, pečius ar ta žmogysta. Matušėlė, mano matušėlė, į kokias rankas mane atidavei. Tatušėlį mano brangusis, kuome aš tau taip nusidėjau, kad tu mane į tokią peklą įstūmei. Buvo verčiau neužauginti, lyg mažą kur nužudyti. Išrėdėt, ištaisėt, o ant kokios laimės. Varsto kaip peilis mano širdelė, girdo kartybėms kasdienelę. Plyšta širdelė, sprogsta galvelė. Nėra kam paguosti, nėra kam priglausti. Ašaros kaip pupos rytėjo Kotrė per skruostus. Gėlė mano širdelė, gėlė, prijautė. Tik nepasakė, ką reiks išgirsti, kiek reiks nukentėti. Matušėlė mano mylimoji, įkalbinėjimą nuo širdies tėvus lenkti, klausyti, blogų žodelių neužgauti, o vyrą mylėti. Prižadėjau, o kaip pildau? Dievulaičiau, ko negaliu, niekaip negaliu, nebeužtenka kantrybės. Į ką aš pavirtau? Pasibaisėtų manim dabar užkulniškiai. Ne mano kalčia, ne mano. Anie patys prisokė mane prie to. Ką čia reiks veikti, kaip čia reiks daturėti. Pusė metelių dar tai išėjo, o rodos jau amžiai. Ko jūs nekeliatės? Ar velnės jumis apstojo taip ilgai kirmėti? Šaukė tėvas, eidamas per kiemą, bet apsiriko. Kotrė baigė jau pusrytį virti ir kitą apyvoką buvo jau apėjusi. Jonis tiesa dar tebedripsojo klėtį. Motina troboj kentėjo susirengusi lovui. Tėvas įėsi trobą barės. Aš per naktį arklius ganęs jau parėjau, o jūs lygi pusryčio kirmėjat. Ko nežadinat Jonio? Ta šavalka besivalkiojanti, o tas turbūt tebedripso. Sunku mat jai pažadinti, rugojo motina. Man taip galva gelia. Ana pati prisiropštė, o Jonio nežadina tyčioms. Nori pasirodyti viena darbininkė. Iš tos praunumo kažin ir pusrytį ar išvirė. Jonis neėdęs negali niekur eiti. Kaip aš jumis imsiu perti visus nuo krašto, tai eisite skliundžiumis. Visas vietas kruto. Jonis mat neėdęs negali eiti. Šauk susimildamas, lygų nematai, kas dėstis. Pirma vaikas buvo kaip žiburys, o dabar koks. Ne po širdies pačią gavo ir nenori darbuoties. Ant galo vienam visi darbai, nei jo sveikata nevalioja. Tik maždaug reik krutėti. Žiūrėk, visi teli po ventas nuo pataušos pjauna, o mūsų niekas nerūpinas. Taigi, kaipgis, sušuko Jonis žengdamas į trobą. Tėvas nutilo. Jonis krapštinėdamas užmieguotas akis bambėjo. Gerklę laidyti tik tai žinai, o dirbti man vienam reikia. Vakar išėjau ant vakaro pjauti ir nulaužiau dalgį. Šiandien reikia važiuoti į turgų, pirkti naują. Važiuosma abudu, prasidžiugo tėvas. Nupirksma dalgį, darbę negausma kokį pjovėją pasamdyti. Vienas, žinoma, nevaliosi nupjauti. Vyrams bešnekant Kotrė įnešė prausties
ir taisės pilti pusrytį. Girdėdama vyrų kalbą, neiškentėjo neatsiliepusi. Argi jau kito dalgio nebėra cielame bute. Tata nuvažiavęs ir vienas viską išpildys, o Jonis tepjauna, aš iš vandens trauksiu. Atminkit, jog pasiliks mūsų pievoms, kaip ir su kožnu darbu. Negana nekeliatės ant laiko, dar mat reiks abudum gaišti šiokią dieną, kur visas svietas kruta iš paskutinės, o jūs po turgus valkiostės. Tau nerūpi, kaip aš liepsiu, taip turbūti. Taigi, kaipgis, laidyk čia gerklę. Anoketų čia ir darbininkė, liežuvį tik laidyti. Visi 3 kartų sušuko ant kotrės. Ta tenkinosi išsprukusi pro duris. Po pusryčio vyrai įsispyrė į batus, kinkės arklius, taisė vežimą. Motina, krupštinėdama aplinkui, tarė. Reikia ir man važiuoti. Turiu parduoti sviesto kvartą ir kiaušių 10. Kurgi ne, tokios dar betrūko, subarė tėvas. Žinai, kaip pas mane. Bobom sėdėti užpečkį, nevalkiotės, kaip kontapliai, paskui vyrų, o parduoti į ką turi, tropysma ir be tavęs. Duok šien, įdėsiu gerai į vežimą. Motina dairės, nebenorėtų duoti savo tavoro, bet tėvas po gvaltą glemžį išklėtęs puodelį sviesto ir krepšelį kiaušių. Kotrė pamačiusi vėlę, kad atsiliepė. Ką čia užsimanėt parduoti paskutinį kąsnį? Kągi beėsma subotoms per šienpjūtę? Tau tik viską suėsti te rūpi, šokos tėvas, o iš kur kapeiką paimsi? Džiaukis duonos turinti, nesviesto. Jei daugiau niekas nerūpi, kaip tik skanėstai, pritarė motina. Jonis nieko nesakė, nes ir jisai vėlytų greičiau suėsti, nieko parduoti. Kotrė priejusi prie vyro prašė. Jonel, nupirk man nors svarelį muilo, reik bent įsiskalbti šienpjūtei. Vėlė kaip dagi visiems pakišo. Tėvas pjaudės. Fu po biesais, tokių dar išmislų betrūko mano gyvenime. Strainiušką giltiniu, pridėjo motina. Amžių baigiu be muilų, o dėl to esu paėdusi. Taigi, kaipgis, visų ištaigų bereikia. Išvažiavo. Motinai vėlek sugilo galvą, įsirito atgal į lovą. Kotrė vėlėjo drabužius, šutino ir kreščiuose su naščiais nešiojos prie skalbyklos. Kūtvailiškių pievos išeina pailga lygme iš Ilgųjų Ventos. Nuo sodos pusės kalvos ir kelmuoti dirvonai. Priešais, antroji pusėj, pušynai žaliuoja. Venta po plotmą visiaip išsvinguriuoja, skiriasi į šakas, katros, vingė prietusios ir vėl krūvon susibėga, bet plaukti tik tai per potvinius te pakilsta, o vasarą niūkso ant vietos, pabliurusi dumblais ir purvynais. Per tai ir pievos šlapios ir smukios, išdžiūna tik tai citropijus gidrai vasarai. Tankiai per šienpjūtę tyvaliuoja vanduo po žolyną pasruvęs. O jei kartais sodresnis litus uždrožia, tada venta beveizint užkilsta, įsiliejusi plačiau, daduoda vandens šakoms ir susibūrusius visos per vieną pasjudina plaukti. Tuomet nuplukdo, nuneša pradalgės, kupščius ir kūgius, o stačioji žolė, aptvinusi lygi viršūnių, lenkiamas raunumu vandens, susikloja gulščia lygi pat žemės. Tuomet čienaujantiems padaro nemažai šoros. Už tai, nusekus pavasarį potviniams, stojus pagadai, atstu pirm Švento Jono subruzda jau sodiškiai po ventas valiuoti. Rytmetį, saulelė apšvietus pirmais spinduliais viršūnės pušyno, apibėrų žemę spindinčiais burbuleliais rasos, sukilus paukšteliams čiulbėti, sustoja vyrai būrelį garsiai suvaliavo. Atbalsis dainos atsimušo pušynę, antroje pusėje lygi sodos skleidės meilus garsas. Tas būrelis dar nenubaigė tęsti. Kitame rėžiai vėlek užniko ūžti. Kitur dalgiu skambina ir klepnoja. Tokio ūžesio balsas kilo nuo žemės kartu su balta migla. Sklido ore, mišo su giesme vieversėlio. Nusiūžė, nusiskambėjo toli padangėse. Margoji gegelė papušiny linksmai kukavo ir sukvakėjo. Giliajame ventos duburkyje pliaukštelėjo lydeka. Su pusryčiais pribuvo mergaitės, pasirengusios ant darbo. Gaspadoriai su arkliais ir vežimais danginos į pievas. Vežiojo žaborus kamšoms, kur negalėjo įbristi.
Vežės iš namų lentas, visokias duris tiltams ir liptams, per ravus dėliojo, taisė takus, kuriuo išvilkti šieną. Pjovėjai sušilę, suplukę vienmarškiniai, pasiraitę, nusitvėrė į klėbį dalkoti, susilenkę brido iš ilgų rėžių, koja už kojos, neaplenkdami sausimos, nepelkės. Kaip įniršę kareiviai arba kokie galvažudžiai, kirtos ašmenimis dalgio, klojo žoliai pradalgę, suko į šalį kaip kokią juostą, tęsė greta, o savo šliūžiai skyrė platų kelią. Kožname rėžiai 2 ar 3 vyrai eiloj, po kits kito, kinkavo ir kinkavo, visi pavieniui. Nekatras pailsęs sustojo, dalgį pasistatę suskambino, sužvangino, su pustyklė per ašmenį sučarškino, kepurę atsismaukęs prakaitą nubraukė, diržą ant pilvo patampė ir vėl dalgį į klėbį ir vėl kinkavo. Žolelė dar pastyrusi kioksojo pradalgiai pasišiaušusi, tarytum nenusimananti atskirta jau nuo savo kelmo, nėmaž nenuliūdusi. Mergikės įkandin vyrų šarpavo, kaip bitelės erškėtrožėse, nelaukdamos nė pavitimo žolės. Lėkiai pelkė padėliotoms lentoms, arba kur pakliūk murdės, brido pasikaišiusios, dumblais susitaškiusios, basos kaip antys, raudonoms kojoms, nebodamos nieko, stumė su grėbliu pradalgę pagal žemę, sugrėbusios klėbiais, dėjo varvantį šieną ant velkių, prispaudė su grėbliu, po tam užmetė virvelę ant pečių, kartelių galus nusitvėrusios murdės, brido smugdamos, klūpdamos per purvynus, kol dabrido iki padėliotų takų. Dakopusios liptus pasigavo, kuo netekinos lėkiai šilgui, vilkdamos šekų valgti už save didesnį, kaip skrusdėlės. Vilko ant kalvos, vertė į pakūgę džiovinti. Mergos apilsusios, sušilusios šarpuoja, nors kožna savo rėžį verčia, o abelnai išrodo, jokis kitai pavydėdamos, grobsto, godėjas, kožnas stelgės, kad tik daugiau suglemšti. Vyrai kinkuoja ir slenka į vieną pusę, moteriškos velka, šliaužia priešingai į antrą pusę, vilnie kaip varpus, vėjo linguojamos maišos, marguoja žalios plotmos ventų, tarytum baltų žąsų prisklidusios. Taškos po vandenį, murdos po dumblynus, bėgioja, rodos banda gyliuoja. Saulelė kaitina be jokio vėjelio. Nebetol jau pietai, nes bobo su lauknešeliais, persižabojusios terbelėms, nuo sodos slenka per pušyną į pavenčius. Ankstybesniųjų būrelis, susėdusios pavėsį lūkuro, kol išbris darbininkai ir tarpės savęs šnekučiavo. O tai žiūrėk, kokį valgti kotrė velka, rodė viena. Netinginė bračelį. Juk čia nevalios jai nėra, o dėl to dirba pašėlusiai, kad bėda. Kągi darys nedirbusi, kad vyras tinginys, pati turbūt darbininkė, visuomet taip yra. Nedaug dieviai kokį sūrų rasalą įkrito mergelė, kažin kokia širdis bėr jos tėvų. Tokią dalį paklojo bračelį, o vaikai įkišo į tokį vargą, tai bėda. Motina, žinoma, gailis prapuolusios dukrelės, mačiau pašventorį, kaip kotrė verkdama tėvam godžiojos. Motina kartu verkė, o tėvas girdėjau sako, kentiek duktau, pasigausi po tėvų smerčio, žemė gera. Kentiek, juokės kita, kol saulė patekės, rasa ir akis išės. Tokie dar dikti tėvai, marti dar pirma to gal kojas pastatyti, besiplėšydama viena su darbais. Motina iš didelio darbumo marčiai gavusi ir ranka susinėrė. Pagaliau nebeneša nė pietų, kotrė ateidama griebti turi atsinešti. Kaži kur įniršo pliaukšti, neėjo dar ėsti. Pone Dieve sergėk, kad šįmet išpijo ventos, pernai šmota buvo sausesnės. Visą šieną gaus savimi švilkti, arklių neįves, atbodus darbas, kad bent Dievas pagadą patęstų, išvilktas nesupūtų. Pjovėjai pradėjo žvalgyties į savo šašėlius. Kažin, kelinta galėtų būti Adina, paklausė vienas iš būrio. Adinos dar mat bereikia, juokės kitas. Pilvas per vis geriau laiką nurodo.
antai ir nešėjos atvilnyje su pietais. Skambino dalgius, šluostės prakaitą ir palengvai pradėjo po kelis kalvon slinkti. Vienas, brisdamas stačiai, įsmuko lygi juostos, storai susipurvinęs, led išmaujojo. Kitas, eidamas takišiu, į šaką įpliumpėjo, juokų klegesio lyg valios. Jaunesnieji užniko mergas vėlienoms taškyti ir tos nepasiduodamos laidės priešais. Po tam juokuodami, stumdydamos. Mergų valkščius pagrobę arba jas pačias už rankų išlakino, išklegėjo iš pelkės. Rinkos visi į būrelius, ieškojo užuksmės ir nešėjos su pietais įsisklaidė kožna prie savo šeimynos. Tie į rinkį susisėdę, lauknešės pasistatė vidury, juokuodami valgė. Nešėjos šaly sėdėjo. Pačiame įniršime pietuoti, tik griaustinė tururururur, čia pat rodos ant galvos. Kaip tik elektrika užgavo visi telius. Sujudo kaip skrusdėlės per skrusdėlyną užkirtus. Kožnas nusigandęs žvalgėsi debesis. Pamišo ir pietai. Kitas pavalgęs, kitas ne. Vieni pasigrobė grėblius, sausai šieną metė į kupščius arba krovės vežimus. Kiti išlakstė arklių atsivesti. Apie pjovimą niekas nebemyslijo. Puolė tik išdžiovintai gelbuoti. Vingiai taipogi bruzdėjo. Tėvas brizgilais nešinas landė po liksnynus. Kotrė šieną vertė į kūgį. Jonis atsigulęs ant pilvo baigė iš lauknešės pieną srėbti. Vežimas prikrautas jau stovėjo. Skubėk, Jonel, skraidino Kotrė. Reik apgriebstyti ir privežti vežimą. Tata netruks arklius suvokti. Taigi, kaipgis. Visi mane žiūrit. Taigi lipk ant vežimo. Kotrė pasistatė šalia vežimo kartį. Įsikibusi šoko ant tekinio, po tam ant vežėčios ir užsirito ant viršaus šieno. Atsistojusi šaukė. Ko bestovi, griebstik, duok kartį, skubėk, debesis jau čia pat. Taigi, laidyk į arklę. Jonis atsidėjęs darbavos. Kotrė ant vežimo nekantrybei degė. Kas čia tau yra? Čiupinėkis, antai tata parjoja, mesk virvę greičiau. Skraidino vyrą, pagatava iš kailio išsinerti. Pradėjo Jonis veršti. Kiek patrauks virvę, pakšt nutrūkusi. Sumegs, pradės veršti ir vėl pakšt. Ir vėl čiupinės, kol sumegs. Kotrė ūparoj niekur netvėrės. Vėjas jau pakilo šniokšti. Sukinėdamos po pakūgės, kilnojo nuo žemės šieno plokštelius, kur sausesni leidė į aukštą kukuleliais. Žaibai blizga, perkūnija kas kartą trankiau grumi. Atpūtnagiau giltiniu, sušuko ant Jonių. Užmesk virvę ant karties, aš priturėsiu. Veršk. Ir vėl virvė pakšt. Prijojo tėvas. Ar dar nepasitaisėt? Litus jau ant nosies, kiti jau važiuoja. Taigi, kad virvė trūksta ir trūksta. Tėvas pripuolė, vadžias pririšo, suėmė kartu su virve. Spausk, užgulk kartį tu ištižą, šaukė ant Kotrės. O tu čia. Sukibo abudu veršti, tik kartis trakšt pusiau, kad sprieks Kotrė nuo vežimo, net kojos pakėžėjo. Laimė dar, kad tropijos ant pakūgės. Čia Lietaus pirmieji lašai stambus pradėjo jau pakšnoti. Vingiai mato, jog nieko nebebus. Skubinai pasikinkę, sukritę nors ant nepriveršto vežimo, bet žvilgos nulėkė namon. Kotrė atsikėlusi apsižvalgė. Mažai kas te užtėmijo jos nukritimą, nes kožnas skuba, kožnas savim užsiėmęs, nelabai testebis į kitus. Buvo beinanti namo, bet galva svaiguliuoja, kojos dreba, todėl lindo į kūgį, nes jau iš tiesų pradėjo lyti. Kotrė pakritusi šiene, skaudžiai atsiduksėjo. Kas ten manęs laukia? Tokios tai meilės trokšta širdis mano, kad bent būtų prisiartinęs, bent žvilgtelėjęs, kad jei būčiau negyvai užsimušusi, vis tiek. O gal dar pasidžiaugtų, koks tai užmokesnis už mano darbus ir vargus. Bevelyčio varlelę šokusi, nieko į tokių beširdžių nagus pakliuvusi. Eisiu prie tėtušėlio, apkabinsiu kojeles, be nepriglaus mane, be nepasigailės.
o ar mačys. Sukelsiu tik lermą ir be to mano broleliai baudžiasi Jonį priperti. O ką mačys? Jam širdies neįdės. Kuo vilkas gimė, tuo ir karš. Jei geruoju nieko nemačijo, piktuoju netiek. Dievaliau, mano dievaliau, tokia tai mano laimė, ir nemažiausias viltelės nėra pagerėjimo mano būvio. Kotrės karštos ašaros rėtėjo, debesis linko, lytus rėtėjo, perkūnija kas kartas toliau grumėjo. Kaip nekenčiu tinginių, bepigu dar, kad jis mane mylėtų, bent vieną žodelį už mane užtartų, kad bent išauštų kumet geresnė dienelė. Pamažu Kotrei skausmas širdies raminos, karštos ašaros vėso, pervargusios akys merkės, rūstus paveikslai jaukėjo. Siaubė ją saldi šilima, pradėjo meiliai svajoti, glaudėsi su mažu kūdikėliu, ant galo viskas persimainė į sapną. Vyrai parlėkė namon su vežimu stačiai puolė į daržinę. Belaukdami Kotrės parėjimo, Jonis užmigo. Tėvas atkinkęs arklius, pavarė į apluoką, pats spruko į trobą. Juokdamos pasakojo motinai, kaip marti nusitelžė nuo vežimo. Kotrytės neraus giltinė, bet tas vaikis galėjo nusigąsti, pasirūpino motina. Netoks jisai durnius, nerūpinkis, juokės tėvas. Nė skersas nepažvelgė, nepaveizėjo, paliko bedripsantį. Na žinaigi, užmigs, bi tik pasiliko. Pirma, kas tai vikrumas buvo, kas tai gašumas, o dabar jam žinatinginė pavirto. Negana mat vežimo nebemoka nukrauti, bet ir po namus ištyžo kaip konteplė. Nebevalosi, negašavojasi, nosį mardama čiužinė po sašlavos ir purvynus, kaip amžinoji nevaleika. Taigi, ir dabar neparsivelka, nei vežimo nėra kam iškimšti. Šį rudenį, kas pasivėlavo su rugių sėjimu, tas prakišo, nes tirštos miglos ir tankus lytai pralijo dirvas, sunku bei bristi. Vingių paprasta su visais darbais tęsties, todėl ir rugius murdė, taškiai šlapė ir praskiesta žemė. Tėvas žardienai taisės eiti vagoti. Jonis, parvesdamas arklius, sustyro, įlindo į duobą. Kotrė klojime vėtė grūdus. Ar girditų, paduok man pavalkus iš duobos, šaukė tėvas. Jonel, nešk tatai pavalkus, pašaukė Kotrė. Mat šuo šunį, šunies uodega vikst, ar ne taip ir čia, kitą šauks dar, o tu pati ar negali? Ar aš per grūdus braidysiu, pasimkitės patys. Neliežuvi laidika atsistojusi, bet eik man tu jau vagų kasinėti, gana čia betriniuotės pojauja. Už tai suneškit grūdus, nes kiaulės įlenda per pamatus, negal čia palikti. Pasirandyk dar, lygų mes nežinom, kaip aš liepsiu, taip ir bus, sušuko tėvas. Kitas vėl dripsos, kažin kur lindęs. Išėjo ir Jonis. Nuneš grūdus į klėtį, tu jau eik vagoti. Taigi kaipgis, braidysiu čia per purvynus. Pabandyk pats nešti, kad taip lengva. Tėvas, paveizėjęs grūdus, pakraipęs galvą tarė. Teisybė, sunku savim tempti, verčiau nuvešma vakare. Anokia čia nesunkinybė, atsiliepė Kotrė. Po purelį 2 kartus suvaikščioti, daugiau sugaišties kinkinėties arklius, neko sunešti. Taigi kaipgis, nešk patieji nori. Tik sakau eik į lauką, sušuko tėvas, nerūpinkis su grūdais, dirbk kas tau liepta. Vakare sušliurusi, sušalusi parėjo Kotrė, lindo į duobą pasišildyti. Čia staiga susirgo. Uždegė galvą karštis, kartu šaltis, virpulys, dyguliai, skausmai varstė be palievos. Numanydama, jog čia nieko nedasišauks, vilkosi trobą. Motina, pamačiusi iš tolo, paleido gamarinę. Iškirmėjai jau duoboj, o man vienai žygiai. Gatavickė ant išvirtos, berot skanu paėsti. Kotrė nusilenkdama ėjo stačiai klėti, bet nenugulėjo. Plėšęs, blaškės lovui ir ant žemės roplas slankiojo. Jonis, išgirdęs dejuojant, nusišalino gulti į šiaudus. Rytmetį jau vėlai atsiminė motina pasižiūrėti, ko nekelia marti. Radus ją besiblaškant, tu jau suprato, kas do liga.
Bardamos už nekantrybę, parvarė Kotrę į trobą. Pašaukė persimanančią bobelę, siūlė valgyti, bet Kotrė nieko nevalgė, tik verkdama šaukė. Jėzus Marija, nebeda turėsiu, susimylėki, duokit žinią mano matušėliai. Tylėk, tylėk, draudė bobos, nebijok, bus viskas gerai. Motina išėjusi varė Jonį prie Kotrės tėvų. Taigi kaipgis, josim aš prie tų razbaininkų. Andai karčiamoj, Ksipras, kad drožė man jausi. Taigi kaip nujosiu, gal mane užmušti. Taigi ko nenuėjos, kol buvo sveika. Tėvo, jog tu, kad taip ana užsimanė. Tegul anuos velnes. Aš už kulniškį bijau iš tolo. O dar taip lyna, ar biesas gal joti. Nereik, tramdė boba, įsimaišusi į kalbą. Bet arškės drėžienė atliekusi. Bus reikia daktaro ir kašavarkos, visako. O čia ničnieko nereikia. Žadėtosios valandėlės tik belauk. Arielkos su žolėmis pavirinkit. Joni, kaip tu poną Dievą pažįsti, šaukė Kotrė, jog tu prie mano matušėlės. Jonis, kepurių užsismaukęs, išdrožė pro duris. Gerk Arielkos čerkelę, siūlė motina Kotrei, būsi stipresnė. Išgerk, varė boba, už liekarstą reikia gerti. Gerki mudvi po burnelę, sveiks, ir siurbė abidvi. Negersiu Arielkos, ne, gynės ligonis. Man širdis pyksta, kad jūs geriat. Verčiau išvirkit kokio žolynės, mano lovos gale yra cukraus. Poputis giltiniu, bambėjo motina, kaisdama katilėlį. Visų ištaigų reikalinga. Nie man reikėjo tų cukrų, arbatų, nie nieko, o jos opumas Dieve sergėk. Tiesa, tvirtino boba, neturi kantrybės neužgraši, lygų nekožnai reikia nukentėti. Motinos šaukias, motinos. Ką čia ana priduos, mumis tik be muštravos. Gerai ir darai, tėtušėlį, kad neklausai joti. Niekas ir neskubės pildyti jos užgaidus. Sveiks. Sirpstė savo tėvai su bobele šildytą Arielkėlę. Jonis knarkė duoboj įlindęs. Kotrė galavosi, viena verkė. Šaukės matušėlis, bet niekas jos nepasigailėjo. Ant nakties prisitelkė daugiau bobelių. Visos išmanančios, visos gelbuoja, visos Arielkėlės siurbsto ir žadėtosios valandėlės belaukia. O Kotrei kas kartas blogiau. Gaidykstė ir bobos nuliūdo. Ir tėvas žadėjo, kaip išauš, jeigu nelis, duoti žinią tėvams. Rytmetį visos bobelės išlakstė. Matušelė, per svetimus žmonės nejučioms dasiklausinėjusi, dasižinojusi, Kotrė sergant, atlėkė. Vienoj plūdė arkliai. Įpuolusi į trobą persigando, nebepažįstama dukrelė. Sutinusi, pamėlynavusi, užšalusi, siela numirėlė. Užniko matušelė klykti, barties ant tėvų ir žento, ko laukia taip ilgai nevežę daktaro, arba nedavę jai žinios. Išgražino savo arklius atgal prie daktaro, liepė vaikui lėkti, kaip tik iššoka. Kotrė pažino savo matušelę, prasidžiugo, apsikabinusi verkė. Venokit, led bei išdaužė paskutinį žodį. Brolelis Kotrės gal puskeliai tebe buvo nuo daktaro, kaip jos dūšiai iškeliavo iš šios vieto, palikdama didelę pasogą, kraitį, gyvenimą, gerą žemę, geruosius ir piktuosius tėvus.